Lietuva yra demografinė duobė. Lietuvos statistikos departamentas jis tai turi pareigą metų pradžioje paskelbti praeitų metų demografinius rodiklius. Ir jis tą dalyką vasario pradžioje paskelbė ir sureagavo žiniasklaida. Buvo keletas publikacijų apie tai, kad na, dar tokio prasto gimstamumo ir demografinės padėtis mes Lietuvoje neturėjome. Reiškia, mes visada dar kabinomės į tai, kad, nu taip, mūsų visuomenė senėja, didelis yra mirtingumas, daug emigruoja, faktas, bet visgi, na, kažkaip tas gimstumumas, kažkaip tai ten su juo beveik yra tvarkoj. Yra toks, tokia sąvoka kaip suminis gimstamumo lygis ir jisai iki 16 metų augo. Nuo 11 metų, kai buvo 1,29, tai pat žemiausias per nepriklausomus Lietuvos istoriją, jis augo iki 1,6-9-16 metais ir atrodo, kad na, atrodo viskas taisosi, socialinė situacija gerėja, šeimos turi daugiau vaikų ir taip toliau, taip toliau. Ir statistikos departamentas paskelbė, kad na, paskui šitą informaciją dingo, jų puslapyje neįmanoma rasti, bet praeitų metų suminis gimstamumo rodiklis yra krentantis ir labai sparčiai. Už praeitų metų yra 1,48, praeitų metų dar mažesnis. Bet yra kiti rodikliai, tarkime, vaikų skaičius gimstantis 1000 gyventojų, jis yra 8,8, kai prieš 4 metus buvo 10,1, ir rodikliai yra sparčiai blogėjantis, mes kaip tauta nykstame. Na va, ir turim tokią situaciją, jinai yra bloga, jinai yra nepatogi. Eurostatas aiškiai sako, kad su tendencijomis, kurios yra, mūsų kaip tautos iki amžiaus pabaigos nebeliks. Čia faktas kaip blynas. Ričardai, kaip šitą demografinę, taip sakant, krizę bando spręsti jūsų manimo vyriausybė? Nu, šiaip vyriausybė kaip sprendžia, tai mes galim spręsti, mes profsąjungos, iš to, kaip su mumis tariamas. Tai kol kas buvo vienas toks dėl šeimos svarstymas trišaliai tarybai, tai vyriausybės atstovai pasiūlė sumažinti 2 mėnesiais būtent šeimų, tai yra ne šeimų, tas kaip čia, vaikų priežiūros atostogas, kad motyvuoja, nu kaip tiesiogiai jie tą nesakė, bet realiai tai bus sumažinimas, nes reikalauja, kad 2 paskutinius ar vidurinius mėnesius vyras imtų tas atostogas, bet dažniausiai bus taip, kad moteris sumažins savo tą vaiko priežiūros atostogas. O vyrai mes čia truputį vėliau prieisim dabar. O žiūrėkit vis dėlto, kad tik praėjusia, mes čia tas pataisas jau konkrečiai gildensim, bet praėjusią savaitę, penktadienį, kaip tik Seimo socialinių reikalų ir darbo komiteto pirmininkas Mindaugas Lindės surengė konferenciją, žodžiu, kuri vadinosi labai iškilmingai vaiko gerovės sistema Lietuvoje, 2. jo aktualios perspektyvos. Tai pasirodo, kad Lietuvoje egzistuoja Lietuvos gerovės sistema. Ar jūs girdėjote apie ją kalbos ar ne? Negirdėjau, o iš tikrųjų tai, kad kalbuosiu su žmonėmis ir po darytų poros mažyčių analizių, reakcija iš žmonių ir iš moterų yra, kad sistema kaip tik blogėja. Ir na, bėda turbūt yra labai paprasta. Valstybei rūpė ne šeimų gerovė, bet jie suvokia valstybę kaip individų sankaupą. Reiškia, ir čia yra tokia, sakykiu, pasaulėžiūrinė koncepcija, nes mano asmeniškai įsitikinimo, reiškia, valstybė yra stipri tada, kai yra stipri tauta, o tautą stiprią daro stiprios šeimos. Pasime, kaip, jeigu įsivaizduosim, kaip upeliai, kurie suteka upę, jeigu, reiškia, tas upelių apyvarta mažėja, tai ta ir upė didelė nusenka ir nebenuneša vandens į valstybės okeaną. Tai aš taip suprantu. Manau, kad dabartinė valdytė supranta valstybę kaip individuos rinkinį, atomus, ar ne, kaip atomus, ir jie imasi priemonių, sakykime, jeigu tų atomų stinga, tuos atomus kitais būdais kompensuoti. Ir vienas iš būdų, kaip kompensuoti, pritraukti darbo jėgą iš trečių žalių, nežiūrint į tai, kokias pasekmes, sakykime, tai turės Lietuvos socialinė kultūrinė sankaupa.
Ir iš tikrųjų dabar, jeigu mes pažiūrėtume, šita vyriausybė jinai atidaro langą multikultūrinės Lietuvos kūrimui. Kodėl? Dar praeitais metais įvyko visuotinis surašymas pagal statistinius duomenis. Ne į namus einant, bet pagal statistinius registrus. Ir pirmieji duomenys yra, jie sako, iki šiol Lietuva yra homogeniška valstybė. 84% yra lietuvių, bet šitai homogeniškai visuomeniai būdingi keli bruožai. Pirmiausia, būdingas tai, kad jinai nėra perspektyvi. Pasme, jinai nereprodukuojasi, nesidaugina. Ir kol sakykime, kol visuomenė yra homogeniška ir turi bėdą, kad jinai nesidaugina, kol jinai yra izoliuota nuo kitų, sakykime, išorės jėgų, tol jinai gali išlikti, bet dabar tai, kad mūsų visuomenė, sakykime, reprodukcinė prasme nedidėja, kelia iššūkių tam tikrų socialiniai sistemai, darbo rinkai, Richardas galės paliudyti, valstybės, sakykime, finansiniam įsipareigojimu tvarumui ir stabilumui. Ir tada jie daro tokį gerinį utilitaristinį sprendimą atidaryti duris, kaip tariant, kompensuoti demografinę duobę, kompensuoti laikinom priemonėm, ką aš vadinu. Laikinos priemonės yra kas? Ir tai yra vyriausybės programoje. Laikinos priemonės yra pensinio amžiaus ilginimas, tada na, vis tiek siekimas, kad žmonės būtų sveikesni, nes tada jie galės ilgiau dirbti, tada perorientavimas ir gražinimas į darbo rinką ir ypatingai moterų, jaunų moterų. Ir taip pat darbo atvėrimas darbo jėgos migracijai iš trečių šalių. Tai Ukrainos krizė yra labai patogus pretekstas atidaryti duris, sakykime, vidutinės kvalifikacijos darbo jėgai ir pritraukti jas su šeimomis, bet vat, šitai homogeniškai visuomeniai, kuri, na, lietuviškai, kuri neturi turi bėdą, sakykime, su prokreacija, tai gali būti didelis iššūkis, bet padaryti lūžį, kuris, nuo kurio mes neatsistatysime. Patikslinčiau, kad ne tik tai su Ukrainos, bet jau čia ir Baltarusijos, ir Rusijos. Ir Rusijos, Baltarusijos, kur jau pareiškia apie tai, kad mes atsivešime tūkstančius kvalifikuotų specialistų iš Rusijos, pareiškia mūsų ekonomikos ir inovacijų ministrė Armonaitė.